O, akimirksi. Iš vieno perkeliu į kitą informaciją, nes pratestavau suformatuotą hardą ant Windowsinių su exFAT ir ant šito neveikia. Tada pratestavau su mažiuku savo sandisku, suformatavau sandiską per obolį ir tada jau ant Windows veikia, ta prasme įkėlus failą tiek per Windowsus matosi, tiek per obolį. Tai dabar reikia šitus du dičkius hardus atlaisvinti ir tada juos pajungti ant obolio ir suformatuoti. Tada galiausiai visas keliones sukelsiu tuos dičkius. Ok, let's go! Ai, jūs dar nežinot, aš Honda Civic įsinuomavau kibiriuką. Kadangi mūsų kontraktas su Booking Car pasibaigė ir man dar iki kelionės liko, nu, tai čia buvo likę pusę mėnesio ir dabar kaip tik toks dar laikotarpis, kur dar reikia visur lakstyti ir važinėti. Nuvariau, pasieškojau, žiūriu, yra va, papigiai, kiek čia aš mokėjau, 12 eurų, 12 eurų para, tai 13 parų užsinuomavau, tai bus iki pat kelionės man. Kalbant apie automobilius, tai ką aš pastebėjau, kad po to paskutinio vlogo, kur pranešiau, kad turiu bilietus ir kad jau automobilių įsinuomau čiliai, tai labai gavau daug gerų komentarų, daug pastebėjimų. Realiai buvo dvi grupės komentatorių. Pirma grupė, kad turbūt gausi kitą automobilį, šitas geras, ir kita grupė buvo labai susidomėjusi, iš kur aš roviau 3-4 tūkstančius eurų pradinės kelionės įnašui. Na, šitą banalų klausimą, tai man neįdomu atsakinėti, bet dėl automobilio įdomus faktas tai, kad šitas Nissan X-Trail'as, kurį aš užsibukinau Čilėje, jisai skaitosi SUV, tai yra lengvieji ten automobiliai, visureigiai, komfortiški, mažos, nu žodžiu, ten yra kelios kategorijos ir yra SUV kategorija. Ir SUV kategorijoje šitas Nissan X-Trail'as yra pats pigiausias. Pats pigiausias iš visų SUV. Tai vadinasi, jeigu aš ir gausiu kitą automobilį, jisai neturėtų būti prastesnis nei tas X-Trail'as, nes ten visi kiti jau geresni, ten džipuko eina Toyotas, panašiai. Aišku, ten paskutinė kategorija eina 4x4. Aš tikrai nemanau, kad man duos 4x4, kurių šiaip ten kaina jau 4-5 tūkstančiai eurų. Bet blogiau už X-Trail'ą, džipuką, SUV'ą neturėčiau gauti. Tai tas yra bonusas, tas yra labai gerai. Tuo grįšiu namo, parodysiu per webą. Nu jo, pas mane kaip visą laiką tvarkinga. Kaip visą laiką. Nu jo, aš šiandien apsitvarkysiu jau. Biškį bagažą savo. Tai va, apie ką eina kalba. Štai va tas rental cars, per kurį aš bukinausi, kurie yra, nu, kaip ir tarpininkai. Bet tas mano Nissan X-Trail'as, jisai yra pats pigiausias iš visų SUV klasės automobilių. Tai va, čia yra Jeep, ir Nissanai, jau Chevroletai. Kainos matosi automatiškai, ir kyla. Pats brangiausias yra Nissan X-Trail'as 4x4, bet čia nais jau yra su vairuotoju. Todėl yra kaina 8000. 3 mėnesiam, 4x4 paprastas, jau 5-7 tūkstančio. Nu, žodžiu, kosminės kainos už automobilį nuomas. Bet jeigu, tarkim, jie nieko neturės ir turės tik tą Suzuki, nu, tai jie turės man šitą duoti, nes kur dar yra tas Nissan X-Trail'as, tai jisai yra prie premium automobilių skilties, bet premium irgi visi yra tie patys kaip ir džipukai, tai neturėtų būti taip, kaip kažkas sakė, kad bos ne vietoj X-Trail'o duos, nežinau, kokį Golfą ar Pežą. Nu, neturėtų taip būti, nes yra visai kita kategorija. Ir šitas automobilis yra iš Kedi,
Tiesiog rental cars yra tarpininkai, tai aš dar parašiau kedžiui. Sakau, žiūrėkit, čia užsiregistravau, taip, tokią kainą sumokėjau, užsibukinau, rezervacijos numeris prašau. Sakau, jūs gal turite pasiūlyti kažką geresnio. Ir dar būtų gerai, jeigu žinočiau, kad tikrai automobilis nepasikeis. Nes manim susisiekė viena lietuvaitė, moteris, jinai pati dirbus va tokį darbą tarpininkų. Ir sako, tikrai pabandyk parašyti tiems tiesiogiai įmonę, kurie nuomoja. Ir sakė, dar pridur, kad va turi socialinį turinį kūrinti žmogus esi ir bus reklamos ir panašiai. Ir sako, tikrai nebejoju, kad jie galėtų pasiūlyti dar geresnį variantą už mažesnę kainą. Nes šitie tarpininkai irgi nemažai dar savo pasiima procentų. Nu, gerai, sakau, tai va parašiau laiškelį, nežinau, gal šiandien atrašys jie, nes dabar pas juos dar tik tais 1-2 valandą dienos. Pas mus jau toj link 7. Tai bus įdomu. Bet kokiu atveju, jeigu šitą Nissanas yra prasčiausias ir duos arba jį, arba geresnį, tai viskas ok. Nes blogesnio varianto iš džipukų nelabai yra. Na ir vasario 15 dieną užsibukinau, 7:40 bus COVID testas. COVID testas, tai ir 15 dienos vakare turėsiu atsakymą su vertimu. O 16 dieną jau viską būsiu čia susiruošęs ir 12 dienos išvažiuoju į Vilnių. Nu, šeštain bus jau paruošta pranga. Tai irgi dar vienas checkpointas prie mano įrangos. Jo pranga bus paruošta, ta prasme, suklijuoti logotipai rėmėjų. Tai šitas man irgi buvo toks galvos skausmas, kad su visais susiderinti. Bet dabar kaip ir viskas ok. Dar reikės atsispausdinti lipdukus ant automobilių. Rytoj pareina Fuji's šitas XS10, tik tais, nu, prasme, naujas, nes man šitą davė kaip panaudota, kaip an įmonės testavimui, tai kelionė bus šitas Fuji's. Šitas Fuji's XS10 bus kaip pagrindinė mano kamera. Lenzė bus šita ir ta, ana mano pagrindinės, o XT3, kurį įsigijau prieš kiek čia 2 gerus mėnesius, irgi vešios bus kaip atsarginė kamera. Tai tie, kas liečia elektroniką, kas dar kokie niuansai, ką čia aš dar pamiršau. Gyvybės draudimą nusipirkau, jo. Jo, o va dėl to biudžeto kelionės, tai toks yra įdomus fenomenas, nežinau. Žmonės šiuo klausimu yra vieni labai adekvatus, o kiti visiškai neadekvatus. Kaip pavyzdys, aš kai keliavau Skandinavijoje, pusę metų, aš per tą kelionę išleidau 7000 eurų. Aš kai keliavau Bali saloje 2 mėnesius, aš išleidau 1900 eurų. Ir tada atsimenu, kai Balio saloje keliavau, buvo ir daug negatyvumų iš komentatorių, ten turtingų vaikų sunelis ir bla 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 bla, tiesiog pavydas degino žmonės. Ir tik dėl to, kad išskridau į šiltus kraštus, nors pati kelionė iš savęs buvo 3-4 kartus pigesnė negu Skandinavijoje. O kai keliavau Skandinavijoje, tai kažkaip, ne, tai čia viskas ok, tai bus metai čia. Nu, apie biudžetą iš viso net niekas nešnekėjo, niekam nerūpėjo. Bet kai tik tai išsiskrendi į šiltesnius kraštus, kažkur tropikai, iš karto tas mentalitetas, kad čia belie kiek pinigų ir čia taškosi ir čia turtingų tėvelių. Tai va tas toksai labai įdomus fenomenas, kodėl taip ypatingai lietuvaičiai galvoja. O Čilė, taip, Čilė turbūt gali būti brangiausia apskritai kelionė iš mano visų gyvendintų kelionių, nes va susideda tokie dalykai kaip automobilis, kaip gidai, kaip maistas, bilietai brangesni kur kas, kelių mokesčiai ir kiti dalykai, ko Indonezijai nelabai buvo. Indonezijai tu gali įsinomuoti motorolerį už 40 eurų mėnesį, o čia automobilis mėnesį 1000 eurų, tai matot, kiek ženkliai išbrangsta kelionė. Patys bilietai brangesni į Balį aš nuskridau už 690 eurų, čia nais 1000 eurų.
tenais maistas nepigus, tenais, nu, sakė, irgi bus nebrangus, bet tokie dalykai, kur labai stipriai išaukština arba sumažina kelionės kaštus. Ir pati kaip valstybė, Čilė, Pietų Amerikoje yra labiausiai išsivysčiusi iš visos Pietų Amerikos valstybių. Tai tas dar faktorius prisideda, didžiulė šalis, daug kilometražų reikia nukeliauti, kad vis kažką pamatytum naujo. Tai šitas irgi prisideda, labai daug faktorių, kur prisideda. Ir tada tai viskas ir išbranksta, ir tada labai labai aiškiai pasirodo, kur žmonių pavydas, pyktis kažkoksai. Na, bet dzin. Šitas visiškai nesvarbu. Tiesiog va, taip norėjau pasidalinti, kiek atrodo skirtingos kelionės ir iš tiesų kokios yra skirtingos sumos, bet visą laiką žmonėms atrodo atvirkščiai, kad tas dalykas brangesnis, o tas pigiau, nors gaunasi visiškai kitaip. A, ir dar paskutinės naujienos turbūt, tai va čia vakar dar naktį susiskambinom su Darium. Dizaineris jau kaip ir baigė jau tą pagrindinį piešinį Čilės tematikos, kur bus ant rūbų. Tai bandysime gal jau kitą savaitę pasileisti pirmuosius rūbus. Tai bus, tarsime, kaip pasižiūrėjau, piešinį žiauriai gerai atrodo. Toksai geras, manau ir jums patiks. Aš iš karto jau bliuzonėlį išausiu su maikutė. Tai jau kitą savaitę, jau kai pasileis visą sistemą, parduotuvę, tai jums parodysiu. Galėsit pasidalinti savo nuomonę. Viskas, šiandien užtenka laiko su kamera, bus daug laiko su Čiliai su kamera, tai dar namuose noriu pasibūti be jos. O šiaip tai iš vakaro vlogo, kaip matėte ant drono kadrai, paskui senamiesti. Šiaip tai man šitos kameros pats vaizdas iš to objektyvų, tai žiauriai geras. Ir stabilu pakankamai, ir aštru, ir su to mano objektyvų aštrus vaizdas, ką aš žinau, man tai neblogai patinka. Taip kad kažkas kai galvoja, kad šitos kameros neimsiu į Čilę, nes visgi pasiduosiu pagundą ir pasimsiu kokią muilinukę nuo savo lentynėlės, tai žinokit, klystat. Muilinukę nebent pasimčiau dėl timelapsų, nes šita kamera, kai daro timelapsus, jinai pridaro daug nuotraukų. Aišku, koreguojant tai gerai, bet aš kai dirbu greitai, aš realiai visas nuotraukas sumetu ir gaunas vientisas video. Muilinukės padaro iš karto video iš nuotraukų. Tai tu atsidaręs SD kartą matai tik vieną failą, o ne 500. Tai vien dėl to muilinukę galėčiau pasiimti į Čilę. Nu, bet žiūrėsiu dėl to. Tai va, tiek niuansų. Ir to gal sutvarkysiu Photoshopą savo kompe. Ir geros vakaro. Ačiū, kad buvot. Čiau.